Labas vakaras kolektyvas, taigi pasižiūrėsim vieną atliktą treidą su premium nariais. Iš tikrųjų šitą savaitę buvo labai gera, netgi taip pasakyti galėtume. Ir dabar taip, pasižiūrėkit, 3 treidai buvo atlikti 10 dieną, turime naują entry, būna tokių situacijų. 11 dieną šokom į GBP USD shortą, 1:3, pasiėmėm 3%, ačiū, viso gero. Ir treidas, apie kurį pakalbėsim, tai bus USD JPY, šokom į longą, lygiai taip pat plus 3%. Tai realiai 3 treidai per visą savaitę. Sakyčiau, visai neblogai, žinant tą, kad beveik visos dienos buvo eventinės. Tai realiai treidai buvo po eventų pagrinde. Tačiau, va, kaip matot, 2 treidai, tvarkingi treidai, kurie atnešė mums plius ir bendrai 6%. Tai va, pakalbėsim apie USD JPY, plus 3%. Stiprių argumentų kažkokių nėra. Forexas nėra sudėtingas dalykas pats iš savęs ir mes pasižiūrėsim, aptarsim kas kaip prie ko ir pasižiūrėsim, kaipgi buvo uždirbti tie 3%, tiek mano, tiek kitų premiumų. Tad, važiuojam. Vienas paprastas dalykas, ne? Ką mes žinome iš Forexo, tai yra, jog reikia sekti trendą. Ir dabar kaip ir šitoj situacijai matoma, trendas nelabai buvo sekamas. Iš tikrųjų, tokia ir buvo pati idėja šito treido, nes dabar pažiūrėkit visą dieną, realiai ką mes turime kritimo tendenciją. Realiai visą dieną USD JPY važiuoja apačion. Sėdėjau, laukiu vakarinio edžo, nes ir ten nieko nedavė. Ir vakarinis edžas man visai patiko, dabar kodėl, žiūrėkit, treidas nuvažiavo žemyn, pasiimdamas vakar dienos liquidity. Labai tvarkingai nuvažiuota yra į apačią. Ir dabar galime mes žiūrėti, kur, kodėl buvo iššokta. Kaina nuvažiavo žemyn, reiškia susirinko būtent šitose vietose pinigus. Ne, turėtų būti automatiškai kažkokia reakcija. Kodėl taip įvyko, kas taip įvyko. Ir būtent ko aš laukiu, tai buvo tos reakcijos, kada kaina pradės suktis, kada kaina pradės važiuoti viršų. Realiai, vėlgi neapkraunant smegenų, mes turime važiavimą apačion. Ir buvo laukta ko? Kol kaina sukurs mum change of character būtent iš šitos vietos. Kaina sukurs mum change of character, mes tada galėsime ieškoti įėjimo taško, kurį, kaip matome, mes suradome. Ir tokiu atveju eisime į treidą. Nėra per daug informacijos, kuri būtų per daug sudėtinga, bet pats treidas iš savęs jis buvo labai paprastas ir jis atnešė iš tikrųjų labai greitą pliusą ir mes galim pasižiūrėti, kol kaina suvaikščio. Šitoj vietoj, kaip matote, buvo tas charakterio pasikeitimas, kad ir minutinis grafikas, su minutiniu grafiku aš ieškojau opcijų, kaip galima įeidinėti. Treidas atliktas buvo per Eidcapą, viskas aprašyme, viskas mano blogė. Iš tikrųjų, brokerį reikia turėti ir brokerį reikia auginti. Susiauginsit brokerį, turėsit kaip dirbti ir turėsit savo kapitalą. Tad stipriai rekomenduoju dirbti ne tik pro firmose, bet lygiai taip pat ir brokeryje. Šitoje vietoje dabar žiūrėkit, ką mes turime, ne? Kaina pradėjo važiuoti į viršų. Realus važiavimas apačion. Čia nusimta, išmanipuliuota, ankstyvi buyeriai. Ne? Logiška. Šitoj vietoj vėlgi, pagal marketo struktūrą, tiek šitoj vietoj breikina, tiek šitoj vietoj breikina. Ir aš labai paprastai nuo mūsų imbalanso ieškome mes entry taško. Dabar vėlgi, šitas imbalansas, šitas fair value gapas yra sudarytas iš 3 candlų. Iš tikrųjų, čia yra jisai sudarytas iš 3 minučių grafiko. Turėjome didžiulį, pakankamai didelį imbalansą ir šitoj vietoj enteris buvo nuo viduriuko. Būtent šito candlo imbalanso. Toč mūsų enteris. SL'as vėlgi toj vietoj, kur paneigia mūsų situaciją, kur paneigia mūsų strategiją. Tai buvo čia, apačioje. Labai paprastai. Labai nieko neišsiplečiant, per daug nepergalvojant ar dar kažkas. Pasidalinau šito treidu, hebra dedam, 6 pas mus pipa SL'as, tik profitas 18, vakaras, kad per daug neužsitemti, dėl to negaudžiu 1/10 treidų. Esmė yra buvo pasimti tik profitas buvo paimtas ir dabar žiūrėkit labai paprastai, kaina grįžo,
šitą mūsų didesnį Fairvalue gapą pilnai respektino, iš jo neišėjo. Šitoje vietoje iš to mažesnio išėjo. Kaina iškart ką darė, iškart toliau pradėjo pušinti. Šitoje vietoje mes turime bosą. Čia lygiai tas pats. Parodoma reakcija. Žiūrėk, šitoje vietoje nuvikavo. Ką kaina pradėjo daryti, minimalistiškai grįžti atgal. Kaina vėlgi ką, grįžo atgal. Ir tada nuvažiavo į viršų. Grįžo atgal ir nuvažiavo į viršų. Viskas, be jokių tampimusi, be nieko. Turėjome vieną enterį, nebeturėjom net grįžimo mes iki savo entry taško. Vienintelis šansas buvo eiti čia, tai profitas paimtas. Viskas, ačiū, viso gero, plus 3%. Taip ir gyvenam. Kaip ir sakau, Forexas pats iš savęs, jis nėra sudėtingas. Iš tikrųjų, jis nėra sudėtingas, patys žmonės jį padaro sudėtingu. Esmė tame, turėkit vieną strategiją, suvokit, kaip marketas juda, sulaukit savo galimybės įeiti, turėkite tinkamus įmo taškus, turėkite tinkamą selą ir nusistatė savo tik profitus. Viskas, reikalingas edžas, reikalinga psichologija. Šitos dalykus turėsit, dirbat pagal vieną strategiją, viskas. Forexas, sakykime, jau po jūsų kojomis. Nereikia kažkokio čia stebuklų. Marketas pats duos galimybių. Svarbiausia yra išlaukti. Jeigu gaudysit treidus, jeigu bandysit pagauti greitą profitą, dažniausiai tokie dalykai lemia tai, jog žmonės nesugeba akauntų išlaikyti, žmonės sudegina pinigus, kas nėra viso šito tikslas. Forexe tikslas yra išlaukti, įeiti, pasiimti tik profitą ir išeiti, kad long run būtų plius. Tai va, hibryte, mokomės, dirbame ir judame link bendro tikslo. Uždirbti dolerių. Bye bye.